Sveikas, Igoris, sveikinu tave su pergale. Ačiū, Lumai, ačiū, ačiū. Kaip jautiesi po kovos? Gerai, paprastai, taip pat kaip patreniruotis. Sakyk, sužinojęs apie priešininką, saky, kad tai bus didelė šventė. Kaip tai interpretuoti? Man visą laiką įdiringa yra kaip šventė, nes kažką gali publikai parodyti, publika palaiko, yra malonu, to labiau namuose, daug žiūrovų, dėl to faina, dėl to man tai yra kaip šventė. Tai va, einu kaip į klubą parodyti savo šokį. Planų niekada neturiu, nes niekada nežinai kaip gali būti. Galbūt reikės pirmų numerių dirbti, galbūt reikės nuo savęs dirbti, galbūt reikės jungti, aš nežinau, tai todėl niekad neplanuoju nieko, kaip bus, tai bus. Smūgiai stiprus, bet kad būtų ten technikos labai daug boksininko, tai nepasakyčiau. Ne, nepasakyčiau. Gal kojom daugiau net kojom dirba, tai nelabai galėčiau sakyti, kad boksininkas. O pats kokių niuansų pastebėjai kovoje? Galbūt savo kažkokių minusų pasimokė iš kažkokių? Daugiau galėjau sudirbti, kaip pramesdavau. Kažkaip neužtikrintai, nu ne tai, kad neužtikrintai, nenorėjau klaidų galbūt daryti. Dėl to taip atsargiai dirbau, stengiaus niekur neskubėti. Kartais buvo galima daugiau atsiduoti kovoje. Kovoje saugiai, ar ne? Jo. Na jo. O kam rizikuot? Tet-a-tet kazino pristato. Kovos aštunkampiame narve sugrįžta į Vilnių. Gegužės 3 dieną Vilniaus Siemens arenoje. Pasaulinis turnyras MMA Bushido Fighting Championship. Pajėgiausi kovoti iš Lietuvos ir viso pasaulio. Bushido Angels merginų komanda ir įspūdinga šou programa. Vieno vakaro metu. Tu turi tai pamatyti. Bilietus platina etiketa. Visa informacija bushido.lt. Tuk, tuk! Kas ten? Sibet.lt.